Thank you. So, for these games, yeah, all credit goes to the players, because they react good after this last game, because we played before 3 days. We have not good approach to the game, and today we change this approach. The most important, they change approach, and yeah, they step up. They show their abilities, their character, and follow the game plan. And all congrats and credits go to them. Tai treneris pradėjo komentarą, norėdamas atiduoti kreditus savo žaidėjams, kadangi jie išėjo aikštelę su visiškai kitokiu nusiteikimu, laikėsi plano ir buvo verti pergalės. Of course, Chauncey Collins and Henrik Kantanen had strong moments on offense, but speaking about Martynas Paliukėnas again, it's crazy guy, his energy, his passion. Yeah, he has this passion and for the basketball energy, so I think he will improve more game by game. So I think he can improve more. But today, yeah, I saw that he played 34 minutes. He did great, but I'm repeating, this was team victory because they executed the defense and was different game from last game. Tai treneris pagyrė Martyną Paliukėną už atsidavimą aikštelėje ir kovą. Ir nepaisant to, kad Martynas žaidė nuostabiai, žaidė 34 minutės, treneris norėjo paminėti, kad tai yra komandos pergalė, nes komanda visą dirbo gynybą ir laikėsi žaidimo plano. Your team played very solid game in defense. Gargždai scored only 66 points. It is a style how your team need to play today and speaking on yeah, about today future. today was emphasis on the defense, because last game we have a big problem in defense. Still they over rebounded us. It's now we have long week, because I can maybe understand a little bit players, because in 12 days we play 5 games, so now we have long weeks. We can prepare some things to work this on this defensive details, of course. Tai treneris paminėjo, kad pagrindinis žaidimo planas buvo gynyba. Tai parodo tiesiog 66 Gargždų komandos taškai, kad ir Gargždai aplenkė juos kovoje dėl kamuolių, tačiau Gargždai Mažeikiai geriau laikėsi plano. Visi pralaimėjimai būna sudėtingi. Be abejo, nėra lengva, bet yra komandos, kurios mus nugalėjo po 3 kartus iš eilės. Tai aš manau, tai yra įmanomas dalykas. Tiesiog mes šiandieną neradom savo ritmo, nesukontroliavom tą, ką norėjom sukontroliuoti. Pirmam kelinyje atidavėm visus atkovotus kamuolius. Jie pasiėmė 9 kamuolius, polėmė iš jų, pavertė 10 taškais. Tai buvo didelis skaičius, o paskui antrojo rungtynių pusėje davėm įsižaisti Collinsui, pajausti metimą. Nesustabdėme Paliukėną vienas prieš vieną, tai tiesiog per daug nesolidžių sprendimų turėjom. Ir kitas dalykas, neįsivaizduoju, kaip reikia laimėti rungtynės, ypatingai ir artimas rungtynės, kai tu prameti 11 būdų. Tai jau ne pirmas rungtynės, prieš Utiną 12, prieš Neptūną 13 būdų, čia 11 būdų ir visas tai atsispindi rezultate. Kalbant apie baudos metimus, jau paminėjote, bet ir tie ketvirti keliniai buvo rungtynės prieš Juventus, buvo rungtynės prieš Neptūną, KMT turnyre. Šiandien vėl ketvirtas kelinys prasideda, kur po 3 dar buvo tik vienas taškas iš esmės, bet ketvirto kelinio pradžia pabėga varžovai, įgyja 2 ženklių pranašumą ir tada jau sudėtinga išlipti. Taip, pritrūksta matomai baterijų. Gal kažkiek turėčiau daugiau išnaudoti suolą, bet atrodo įleidžiam, pabandom, nesigauna ir nesinori rizikuoti tokiose rungtynėse. Tai kažkiek mes nusėstam, varžovai gal turi lygesnius keitimus, jie išlaiko lygų intensyvumą. Tai manau, kad tai turi irgi įtakos mano žaidėjų nusėdimui. Nebuvo kažkiek ta kiaulė pakišta trečiadienį, kuomet komanda laimėjo. Mažeikiai taip žaidė atsipalaidavę ir jų treneris minėjo, kad nusiteikimas buvo blogas. Ir jūsų komandos žaidėjai gal pagalvojo, kad ir šiandien galbūt kažkas bus panašaus, bet Mažeikiai išėjo visiškai kitaip. Paliukėnas darė ten dalykus visose aikštės vietose ir atrodo kažkiek išmušė jūsų komandos žaidėjus, kad šiandien jau tiesiog kitas Mažeikių veidas. Visų pirma, tai aš manau, Martynas Paliukėnas ir KMT rungtynėse davė didelį tonus rungtynėms, jis įspaudė kamuolį, tiesiog jis yra žaidėjas, kuris jam, man atrodo, nėra skirtumo, ką jis žaidžia, ar svarbios rungtynės, ar nesvarbios, nes nesvarbu kaip ir nėra.
O jeigu mes pagalvom, kad laimėsim lengvai, tai vadinasi, nu, mes nesam dar pasiruošę, nesam dar brandi komanda, jeigu sugebam po komandų rungtynių nuspręsti, kad bus lengva atvažiavus čia, tai yra klaidingas mąstymas, bet aš labai tikiuosi, kad mes taip nemąstėm. Galbūt ne apie šias rungtynės, bet bendrai, kalbant apie tą komandos augimą, tą brandą, sunki sezono pradžioje, bet tobulėjot ir pirmas ratas, vat, tai baigėsi, kokios mintys galbūt tokios dėliojasi, ne apie šias rungtynės, bet bendrai jau sužaidus tą trečdalį reguliaraus sezono. Tai mes augimo procese, buvo pasikeitimų ir sudėtyje, matome, kad dedam žingsnius į priekį, gal ne tiek greitai, kaip mes norim dėti. Pirmą ratą vertinčiau neigimai, kadangi mes vis tiek, bent jau aš ir mano žaidėjai, manau, norai nepasikeitė, mes norim būti atkrintamosis ir šiai dienai mes esam už brūkšnio ribos. Tai manau, kad tikrai galėjom iškovoti daugiau tų pergalių, bet reikės dabar šitos žodžius įrodinėti antram ir trečiam rate. Dedate kažkiek akcentą komandai, kad vat, pirmoji gruodžio mėnesio pusė bus labai svarbi, nes ten varžovai tie, kuriuos ne, galbūt nebūtinai turi įveikti, bet kuriuos tikrai gali įveikti. Konkretaus akcentų nededam, aš dedu į kiekvienas rungtynės. Aš noriu laimėti kiekvienas rungtynės ir neskirsto varžovų silpnesnį, stipresnį, jie visą laiką pasiruošęs į jas. Tiek, kad dabar kažkiek pasikeis grafikas, nebebus dėja mums taurės rungtynių, turėsime ilgesnius pasiruošimus ir labai tikiuosi, kad mes teisingai parinksime treniruočių krūvis, kad galėtume tą vieną kartą savaitėje jis pasprokti ir gerai sužaisti.